Šiuo metu yra išaugęs mūsų srautas, dėl šios priežasties gauname ir daugiau laiškų bei skambučių. Kiekvieną dieną jų būna apie po 2000. Klientui šiuo metu rekomenduočiau apsišarvuoti kantrybę ir supratingumu, nes tikrai visus klausimus atsakome, bet kaip ir minėjau, tiesiog tie atsakymai klientus pasiekia šiek tiek vėliau negu įprastai. Kaip ir minėjo Rokas, šiuo metu susidurėme su ypač dideliu klientų srautu. Jums rekomenduojame kreiptis vieną kartą elektroniniais laiškais arba skambučiais. Kiekvieną dieną jums pristatau priekės iš surinkimo centro iki pat jūsų durų. Bet reikėtų nepamiršti, kad mes turime ir drive-in paslaugą, kur atvykę su mašina, net neišlipę iš jos, tiesiai gausite priekės į bagažinę. Taip pat dar turime Barboros stotelis, kur irgi paliekama priekės. Ir visą tai stengiamės padaryti kuo saugiau, greičiau ir maloniau.